Lexus tyla, ramybė ir elegancija. Į šios tris žodžius sutilpa viskas, tas jausmas ir ta harmonija, kurią tu gali pajausti važiuojant Lexus ES ir klausant klasikinės muzikos. Ramiojo vandenynų pakrantė, San Diegas, 8-osios kartos Lexus ES pristatymas. O Lietuvoje šį modelį galėsite pamatyti Lexus salonuose Vilniuje ir Kaune jau nuo birželio vidurio. Kai prieš 2 metus Toyota Kenchiki renginyje aš mačiau būsimus Toyotos ir Lexuso modelius, kai pamačiau Lexus ES konceptą, tikrai supratau, kad jūsų pamėgtiem vokiečių sedanam gali ateiti pakankamai liūdnos dienos ir aš norėjau pamatyti, kaip Lexus ES atrodys realybėje. Štai šiandieną čia mes turime šią galimybę ir jūs viską apie tai sužinosite. Laikais, kai naujų automobilių gamintojai daro tokius visiškai naujovinius dizainus, kurie pretenduoja į modernumą, tai Lexus kūrėjai nukeliavo keliu, kur norėjo parodyti, kad tai yra elegancija ir visiškai švarus dizainas. Pagrindinis elementas, į kurį jie orientavosi, tai buvo verpstė. Ir iš esmės ta verpstės moteriška forma, kuri man primena smėlio laikrodį, šis automobilis savo formose išlaiko praktiškai visur. Ir kalbant apie jo dizainą, norėčiau parodyti, kreipti dėmesį į jo žibintus. Ir tai vadinama tokia dvigubos L raidės LED žibintai, kurie Lexusą padaro ypatingai atpažįstamą. Nors tai yra sedanas, bet iš esmės jo forma atrodo kaip kupė automobilio. Taip pat tiek gale, tiek šonuose mes galime matyti verpstės priekyje, tą patį galime pamatyti ir automobilio priekyje. Jeigu mes kalbame apie spalvas, tai yra 7 spalvos. Ir gamintojas pabrėžia, kad nauja spalva yra Skylight Blue. Man asmeniškai tai būtų turbūt toksai melsvas perlamutras. Tai standartiniai komplektacijų yra 19 colių ratlankiai, bet jūs galite pasirinkti ir 21 colio ratlankius, su kuriais šis automobilis atrodys dar elegantiškiau. Lietuvoje mes turėsime 2 tipus Lexus ES. Pirmasis tipas tai yra pilnai hybridinis automobilis. Kitas tipas bus pilnai elektrinis. Hybridinis vadinsis 300H. Ir jisai turės 4 varomus arba priekinius varomus ratus. 196 arklio galios, iki 100 įsibėgėja 7,7 sekundės 4x4 versija ir priekiniais varomais ratais 8 sekundės. Pakalbėkime apie pilnai elektrinį Lexus ES. Pirmasis variantas, šiek tiek paprastesnis, yra Lexus ES 350e. Tai reiškia, kad automobilis yra priekiniais varomais ratais, 224 arklio galios, iki 100 įsibėgėja per 8 sekundės, baterijų talpa yra 77 kWh ir nuvažiuojamas atstumas VLTP kombinuotų tipų, tai būtų 580 km. Na ir galingiausias Lexus ES, tai yra 500e modelis, 343 arklio galios, tai yra 4 varomai ratai, 5,5 sekundės iki 100, greitas daiktas ir 75 kWh baterija, 22 kW AC pakrovėjas, DC 150 kW ir nuo 10 iki 80% baterijų jūs galite pakrauti iki 30 minučių, o jeigu tiksliau, iki 28 minučių. Lexus ES Lietuvoje kainuos nuo 58 500 eurų hibridinė versija ir elektrinė versija nuo 65 700 eurų. Įsėdus į Lexus ES vidų pasitinka standartinis, minimalistinis, bet tuo pačiu labai prabangus dizainas. Man kaip žmogui pakankamai sunku suprasti, kaip minimalizmas ir prabanga gali dėlėti tarpusavyje, bet iš esmės panašu, kad Lexusų taip gaunasi. Sėdėjimas yra patogus, vairas yra maksimaliai patogus, visi mygtukai orientuoti taip, kad tu galėtum lengvai pasiekti, viskas yra ergonomiška ir vairuotojas mato į visas pusės viską, kiek jam reikia matyti. Lexus ES vairas tapo mažesnis ir tai yra pirmasis Lexus modelis, kuris turi nebe Lexuso logotipą, o būtent pilną pavadinimą per vairo centrą. Priekinis ekranas 12,3 colio dydžio ir kas turbūt yra svarbu, kad šitie nukirsti kampai man labai patogiai matosi žiūrint pro vairo ratą.
Pagrindinis ekranas 14 colių, tai yra didžiausias ekranas Lexusų istorijoje ir jis tikrai gerai veikia, kalbant apie tai, kad spaudant mygtukus jis yra patogus. Oda Lexus ES gali būti 3 tipų. Tai yra sintetinė, lygi, sintetinė, perforuota arba tikra oda dengta anilinu. Ir tai reiškia, kad šis salonas yra ne tik brangiausiai atrodantis, bet ir tuo pačiu jis yra geriausiai naudojimų turbūt. Jis yra dengtas, stiprus, patikimas, tu gali jį patogiai nusivalyti ir taip toliau. Na ir prieš keliaujant į galą, noriu pasakyti, kad priekinės sėdynės yra visiškai naujai sukonstruotos ir jos yra slim profile, kitaip tariant, jos yra ypatingai plonos. Dideliuose sedanuose ypatingai svarbu, kiek vietos tu turi gale. O čia tos vietos yra tikrai pakankamai nemažai. Brangesnės komplektacijos Lexus ES gali turėti ir galinės masažuojamas Ottoman sėdynės, kurios turi netgi štai tokį pakoją, kad galėtum savo tikrai patogiai įsitaisyti. Lexuso garso aparatūra gali būti 2 tipų. Standartinė arba Mark Levinson su 17 garsiakalbių. Taip pat noriu pasakyti, kad prabangesnėse versijose yra bambuko medžio šonai ir šiaip kalbant apie interjerą ir ypatingai jeigu mes kalbame apie vakarą, tai vakaro apšvietimas gali būti pasirinktas tikrai labai įvairus ir jisai vertas dėmesio. Čia tikrai jautiesi kaip labai geroj svetainė. Kokie mano pastebėjimai vairuojant tą ES-ą? Tai visų pirma tikrai yra padirbėta dar labiau su garso izoliacija, tas yra juntama. Kai važiavau su elektriniu automobiliu, tai tu ir iš elektrinio supranti, kad galios ten tikrai bus pakankamai. Hibridinė versija atrodė, kad 196 arklio galios gali atrodyti ne per daug, bet aš turiu pasakyti, kad aš esu nustebęs, kaip gerai jisai reaguoja ir kokia puikiai yra trauka. Naujoji Lexus, beje ir Toyotos multimedijos sistema arba bazė, ant kurios viskas stovi, vadinasi Arin. Jinai yra 10 kartų greitesnė negu buvo prieš tai ir jinai yra tapusi tokia, kur kaip su telefonu jautiesi. Jinai atsinaujina, kada jai reikia, iš esmės tau nereikia daryti kažkokių papildomų žingsnių. Tapo tikrai žymiai labiau žmoniška ir patogi. Na ir tikrai turiu pasakyti, saugumo sistemos, tai yra nauja Lexus Safety System Plus, taip jinai vadinasi, tai yra visiškai naujausia saugumo platforma, kuri geriau padeda atpažinti įvairius kelių darbus, dviratininkus, turi daugybę naujų galimybių, yra stipriai greitesnė ir, kas manau, kad yra pakankamai aktualu avarijos atveju, ši sistema išsaugo 10 sekundžių veiksmo, kas vyko prieš avariją ir 10 sekundžių po. Tai kartais, man atrodo, kad tai tikrai gali padėti įsitikinti, kas buvo kaltininkas avarijos. Kaip tik jūs girdėjote, jinai pipsėjo ir pranešė, kad per arti privažiavau prie priekin esančio automobilio. Rezumuojant, turėčiau pasakyti taip, kad šis automobilis tiek vaizdo ir dizaino prasme, tiek savo technologiniais ypatumais atėjo į vietą, kur karaliavo pagrinde turbūt vokiečių sedanų gamintojai, bet atėjo su plačiai išskėstom alkūnėm ir man atrodo, kad jisai prasistumdys čia vietą ir tikrai pasiims savo rinkos dalį. Mano įžvalgos turėtų būti tokios, kad Lexus ES 300H, tai čia mums gerai suprantami hibridai. Lietuviai mėgsta hibridus, ne? Tai yra patikima, ekonomiška ir taip toliau, bet jeigu tu nori turėti prabangą, tai man atrodo, kad toksai žmogus pirks hibridinį automobilį. Jeigu mes kalbam apie pigesnį priekių varomą elektrinį automobilį, tai yra Lexus ES 350e, tai žmogus rinksis, kuris nori Lexuso kokybės, kuris nori elektros tylumo, bet tikrai dar už prieinamą kainą. Ir tas, kuris nori turėti maksimalų komfortą, visiškai visas galimybės ir didelę galią, rinksis Lexus ES 500e. Na ir pabaigai aš galiu pasakyti tik tiek. Lexus ES yra tyla, ramybė ir elegancija.